vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Ar jūsų ekranuose Pasvalio pieno žvaigždžių arena, kurioje visai netrukus prasidės pirmosios Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynės. Kamuolį Pauliui Valinskui, šis net nežiūri krepšį, būdamas laisvas iš toli, perdavimas toliau. Simas Jasaitis jau yra, kurie pradėjo rungtynės ir toliau aikštėje. Simas Jasaitis, dar vienas jo tritaškis metimas ir... Polima, nubėgs pieno žvaigždės, nubėgo. Arčio krepšio ir rezultatas tarpo 10-6. Metė pasvaliečiai šiose rungtynėse, o tai gali būti auksiniai. Dar vienas blokas, Skučas po krepšiu, pelno 16 į pasvaliečių tašką. Reikia Žygimantą Skučą. Vilsonas iš toli netaikliai. Čakarevičius, du taškai atsikovojus kamuolį puolime. Neatsitvėrė dabar, ieško variantų po lenta, jų nėra, reikia pataikyti. Pačiam Frankiai pagaliau, pirmasis dvitaškis antrajame ketvirtyje. Vėl bando aikštės gynybą po savo lenta. Valinskas dar kartą nesurinko nei vieno taško. Iš toli Sinovecas meta taikliai skaičiu. Norėjo jos labai, Gediminas Petrauskas ir protestavo. Opa! Pataiko James Rytas. Tai antrajame ketvirtyje. Dimesas. Lietuvos neužtikrintas, šiek tiek Dimesas. Bet kaip protingai sužaidė. Kupšas prieš Omoko, reikia žaisti taip, taip. Ir dabar Omoko nieko negalėjo. Taškas mes domos 30% taiklumo. Kupšas perima kamuolį. Ir du taškai 40-50. Netoks jau sėkmingas Lietkabeliui, reikia užbaigti kuo ramiau. Dešinė ranka iki galo. O, kaip dabar puikiai gražiai sužaidžia Vilsonas. Sykiu, Vilsonas laisvas prie tritaškio. Atmeta kamuolį Jasaičiu, šis visiškai laisvas atakuoja. Dar iš toli nebe pirma tokia situacija. Šios gynėjas, kurį lengvai įveiksi puolime, čia dar kartą nesėkmingai puola šeimininkai. Tarolio dėjimas iš viršaus. 17. 16 pamėdimą dabar atliko pieno žvaigždės. Oho, Paulius Valinskas iš kitos lentos pusės pataiko ir didina pranašumą. Žiūrėkite, Paulius Valinsko metimas iš kitos lentos pusės. Frankė, Gyčiu Sirutavičiu, dabar jau tritaškis bando gelbėtis pasvaliečiai, 3 plus 1. Čia papildomas jau gestas Gyčiu Viliui, neliko nepastebėtas. Čia kietai bandė sužaisti Lekūnas gynyboje. Pasušo blokas. Peltas rytis. Ir priminsime, kad jau rytoj Žviguras pataiko, pramušė pieno žvaigždės vietai. Paikvot, jeigu gynyboje pasvaliečiai, Frankė. Įskaityti du taškai ir dar pražanga. Va taip, toli. Pro šalį, pasima. Pasima kamuolį Jasaitis ir išlaiko jį iki rungtynių pabaigos Žemaras Vilsonas. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmasis ketvirtfinalis Pasvalyje, kurį 78-68 laimi Panevėžio Lietkabelis. Ir... Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.